merginos į mūsų sceną ėjo ne laimėti, o žiūrovams parodyti, kokių stiprių kolektyvų esama Lietuvoje. 18 žiūrovų studijoje paspaudė mygtukus, tačiau merginų daina liko sužavėtas net Algis Ramanauskas. Aš paimsiu šitą įrašą, eksportuosiu savo telefono aparatą ir naudosiu ir vietoj žadintuvo, ir vietoj lopšinės. Bravo. Mano galva, tai buvo puiku. Visi keturi komisijos nariai ištarė taip, tad šį vakarą balsingosios kivi merginos bandys siekti finalą.